Šiame filme parodys jums, kaip suinstaliuoti Linux Mint operacinę sistemą. Pirmiausia, jums reikia apsilankyti linuxmint.com tinklalapyje. Pasirinkite download skiltį ir parsisiųskite Linux Mint instaliacinio disko atvaizdą, kurį turite įrašyti į kompaktinį diską. Po to biose reikia nurodyti, kad įkrova pirmiausia vyks iš kompaktinio disko. Tuomet įdėjus įrašytą instaliacinį diską galime pradėti diegimą. Spaudžiame Enter ir iš sąrašo pasirinkam Start Linux Mint OM Installation Mode. Spaudžiam Enter. Prasideda Linux Mint diegimas. Po kiek laiko atsiveria kalbos pasirinkimo langas. Jame pasirenkame kalbą, kuri tęsim diegimą. Toliau renkamės regioną, kuriame gyvename. Automatiškai nusistato laikrodis. Tame lange pasirenkame klaviatūros išdėstymą. Šitam laukelyje galime patikrinti, ar rašo lietuviškas raides. Jei norite pilnai ištrinti kietąjį diską ir sudiegti Linux Mint, renkamės pirmą opciją. Jei norite Linux Mint sudiegti šalia Windows operacinės sistemos, renkamės antrąjį punktą patyrusiems ir spaudžiam pirmin. Šis langas šiek tiek skiriasi. Tikriausiai matysite C diskas NTFS failų sistema, D diskas NTFS failų sistema. Būkite tikri, kad Linux Mint instaliuojate laisvoje vietoje. Tuomet pasirenkam laisvą disko vietą. Spaudžiam pelės dešinį, renkamės pridėti. Pasirenkam skirsnio tipą loginį. Dydį rašom 2 GB ir naudoti kaip swap. Rekomenduoju swap dydį padaryti 2x didesnį, nei turite operatyvios atminties. Toliau panaudojam likusią laisvą vietą. Renkamės skirsnio tipas loginis, failų sistema ext4, prijungimo taškas root. Spaudžiam gerai. Šitam lange įvedame prisijungimo slaptažodį bei kompiuterio vardą. Slaptažodį rekomenduoju rinktis ilgesnį. Taip, slaptažodį Mint mum rekomenduoja ilgesnį, bet aš spaudžiu tęsti. Diegimas užtruks, todėl aš sustabdau video įrašą. Atsiunčiamus kalbos paketus aš praleidžiu, bet jums rekomenduoju palaukti, kol juos prisiųsiu. Restartuojame sistemą. Gido tikslas pasiektas, Linux Mint operacinė sistema sudiegta.